Opa, opa. Už gaso viskas. I'm blind. Ai ne, viskas gerai. Vienas yra atsispaudinęs, bet aš jo nematau. Tai nesvarbu, man. Prie palmės 7 val. Už 6 7 val. Ai jo, matau. Prie barikado. Bet net nekruta. Susilieja su aplinkė. Iš dviejų pikselių jisai sudėtas ir matot. Aš nematau. Nematai prie palmės 7? Kur šešie? Va, bėga. Dabar tave matau, kaip pajudėjo. Pikselis pajudėjo. Aš net matau, kaip kojas judėjo. Nu, aš irgi. Šokinėja. Ginklas nedžiba. O, apsivertė. Pikselis ant stogo. Ai, viskai. Kraujuoja pikseliai. Aha. Vienas kitą pakšt pakėlė. Dabar matom, kurie slėps. Analizuojam taktikas. Labai gerai, vienas kitą šaudo. Ir aš išbėgu iš čia. Dar vienas pas mane, labono. 9-1. Nugara iš kapinių. Mirės ant manęs, mirės ant manęs. O to jau iki broma, iki broma. Yra. Yra. Vienas. Jie tunelį eina. Pas mane tunelis atėjo. Miriau. Prie tunelio, gerai prie tunelio. Ačiū. Mirė. Gerai, ir tunelis. Dar yra turiu. Tunelis. Reikėlė dar. Spartau. Lemo, miriau. 3 minus B, gerai. O, visiem. Čia buvo grypis. Raskit pikselį. Pikselis. A, va bėga ją. Va bėga. Du jau. Kur antras? Prie devintos. Aha, dar vienas nukūrė. 109. Žiūrėkit, žalias pikselis. O, koks didelis. Apsauginį šildą užsitės. You have the force. Trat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 
muša. Žiūrėk, dar ne žalias pikselis. Wow. Wow. Pikselis vienas. Ištiško ir padidėjo. Ir antras padidėjo. Kaip musė sutripė mus. Va, da, vėl atsirado pikselis žalias. Ir antras įsiperėjo. Iš kišenės iškrito gal. Bleh. I'm blind, I'm blind. Dar vienas, dar vienas. Tikėlė dujų. Suodį, suodį žiūrėjau. Dar vienas antra man. Karolio. Jis mane kambarėlį. Antra mokštė, du. Nesupratau. Gyvas, sveikas, liptiniai. Stepai, pirmin. A. Grip ką. Grimėjo. Au, au.